Šitą video nuo trumpos informacijos. Pas mane štai ir vėl sugedo kompiuteris, todėl editinsiu aš per telefoną. Ir tikriausiai daugiau kelsiu tokių video, kuriuose aš daugiau kalbu ir mažiau rodau. Nes būtent tokius video, manau, lengviau bus editinti per telefoną. Galite parašyti komentarus temas, kuriomis aš galėčiau pakalbėti. Tai gyva. O dabar ir vėl holas, dėl to, kad jūs pastoj prašinėt holų. Ir, a ką man belieka daryti? Gerai, norit, tegul, kol turiu daiktų naujų, tol galiu ir filmuoti holus. Rimtai, lengva gyventi, nereik nieko galvoti, tiesiog nusipirk iš mutkių ir filmuoju holą. Šitas daiktas man realiai dabar trukdo filmuoti. Jis pradėjo krapštytis, kada aš kalbu. Nusipirkau gan daug daiktų ir tikriausiai pradėsiu nuo labiau aksesuarų, jo, o po to baigsiu kaip visada rūbais. Tai nusipirkau štai tokį geltoną stiklainį iš Maximos, iš kurio galima gerti. Bet kainos aš negaliu pasakyti, nepamenu, nes pirkau ne aš, o mano mama. Ir blemba, aš nežinau, kiek kartų man reikės kartuoti, ant kiek aš pasimoviau ant geltonos spalvos maždaug. Jau 2 mėnesius aš žiauriu pasimovus ant geltonos spalvos. Nežinau, kodėl taip nutiko, tiesiog aš mėgstu tokias gertuvės. Nusipirkau pavilnys su kaukolė, žiūri graži. Aš ją pirkau Kaune, Akropolio, kurio tiksliai parduotuvėje nepamenu. Bet iš tikrųjų žiūri faina, man patinka. Ir pasendam tave, štai toks piešinys. Inkainavo apie 3 eurus tiksliai, nu, tai nepamenu. Po to aš savo iš Maximos nusipirkau piniginę. Už 4 eurus, kur yra vaikiška labai, bet žiauri yra patogi. Bet skatinas povilnis žvairas. Jisai žvairas. In žiauri patogi dėl to, kad jinai vieno skyriaus. Ir taip pat tiesiog sumeti ten poro kortelių ir smulkius. Labai patogi. Nėra tų krūvą skyrių. Labai mažytė. Nežinau, aš mėgstu vaikiškas piniginės. Kai aš nusipirkau vaikišką piniginę, žmonės pagalvojo, kad aš neįperku normalios, todėl man vienas fainas žmogus nupirko povilnis piniginę. Nu taip yra. Dabar aš turiu dar vieną piniginę. Grinai, aš per vieną mėnesį gavau 2 piniginės. Bet prikolas tame, kad pinigų tai aš neturiu. Aš turiu 2 piniginės, bet nei vieno iš jų nėra pinigų. Po to aš nusipirkau kelnes ir prie kelnių buvo štai toks diržas. Įsok paprastas juodas diržas. Kaip tik seniai man to ir reikėjo. Kuo šitas daiktas įlindinės į kadrą, per šį video nekreipkite į tai dėmesio. Rimtai. Aš neturiu ką su jo padaryti. Nekreipkite į dėmesio. Jis tiesiog bus kaip galinis fonas. Kaip dekoracija. Toliau mano mama su nusipirko lūpdažį, bet jai tiesiog netiko lūpdažio tonas ir jinai man jį atidavė. Tokių lūpdažių yra drogė. Jie maždaug kainuoja 3 eurus. Čia Essence, Matte lūpdažis. Koks čia atspalvis, aš nežinau, nes aš turiu madą nurovinėti tas etiketės, todėl, nu, va toks va. Dar Kaune aš nusipirkau tinklinės kojinės ir tinklinės pėdkelnės. Parodysiu tik kojinės, nes tipo jos taip pat atrodo beveik. Tai gal pas pėdkelnės tie platesni. Tai ką galiu pasakyti, žiūri, fainas dalykas. Man patinka, kaip jos atrodo maždaug. Mėgstu tokias kojines, tokias pėdkelnes. Nepamenu, kokį parduotuvį pirkau. New Yorkerį, man atrodo. Ir apskritai aš daug kojinių nusipirkau, bet nemanau, kad jos yra pakankamai įdomios, kad jis rodytų per video. Var tikriausiai pereikime prie kelnių. Gavau siuntinį iš Rusijos nuo savo močiutės su va tokiom kelnėm. Pas kurios draskyti kelienai ir štai tokia pačia draskyta. Jos yra aptemptos, aš labai atpratau nuo aptemptų džinsų. Rimtai. Man jau nelabai patogu būna su jais būti. Aš pripratau prie tokių didelių džinsų laisvų. Ir man su jais rimtai, aš su jais jaučiuos patogiau. Taip pat nusipirkau vasarai štai tokius džinsus draskytus. Jie yra laisvesni. Yra laisvi tokie pakankamai. Aš jas pirkau velniai žino kur.
pas mus tiesiog yra parduotuvė, kurioje yra tiesiog rūbų ir čia, aš net nežinau, čia nepopuliari kažkokia parduotuvė ir tiesiog. Štai tokias kelnes. Nepamenu, kaip aš šias mokėjau. Aš pirkau dvi poras kelnių, šitas ir va šitas va. Irgi žiau, šitos dar didesnės ir irgi iš tos pačios parduotuvės. Vienas iš jų kainavo 5 eurus, kitos 20 eurų. Nepamenu, kurios kiek kainavo. Man atrodo, kad dar kitos daugiau kainavo. Tai va taip va. Dabar pereikime prie meksinių, maikių ir marškinių. Padėvėtus nusipirkau štai tokį meksinį, aš net nežinau, kas jis nėra etiketas. Iš kokios jisai, kokio jis brendo ir taip toliau. Pas jį apačia tokio va, tipo apdraskyto padaryto. Kiek ant rankovo, kiek ant pačio jo. Ir man tiesiog patiko jo spalva. Ir pas jį va toks keistas kaklas. Šiaip va tas va kaklas man nelabai patinka, bet su jais. Man tiesiog jis patiko. Aš nepamenu, kiek aš žymokėjau kokius 3 eurus, nedaugiau tikrai. Po to aš pirkau štai tokius marškinius, man žiauriai jau patiko spalva, irgi padėvėtose pirkau. Irgi kažkokios neaiškios firmos žiauriai. Apačia tokia su gumute, jie labiau moteriško tipo marškiniai. Ir pas jos labai, va čia šitoj va vietoj, platus iškrypimas, todėl aš jos tiesiog esu užsegus. Nes... Man nepatinka rūbai, kurie būna plataus iškirpimo. Man tiesiog patinka, kad kaklas pakankamai normaliai būtų uždengtas. Man tiesiog patiko jų spalva, mokėjau irgi maksimum 3 eurus, tiksliai nepamenu, seniai pirkau. Po to praeitą savaitę nusipirkau štai tokio maikį, irgi iš tų pačių padėvėtų. Už ją aš mokėjau 2 eurus, man atrodo. Tada ta diena viskas po 2 eurus buvo. Po iš padėvėtų iš tų pačių nusipirkau labai laisvą maikę tokią geltoną. Aš sakau, aš ant geltonos spalvos labai pasinaudojau, ypač ant tokios. Jinai dabar labai suglamžyta stipriai, tai sorry, bet aš sakės, neseniai skalbta ir aš jas dar nebuvau užsidėjusi, jinai nelyginta yra. Jinai, aš už ją irgi kokius 3 eurus mokėjau. Aš grinai nepamenu kainų, tai maksimum 3 eurai maždaug tokios kainos ir būna pas mus padėvėtose. Ir man tiesiog patinka ta spalva. Dar aš anksčiau pirkau už Humanos štai tokią maikę, jinai labai laisva, jinai kokį eurą kainavo ar du. Nei kartu dar jos niekur neužsidėjau, nes pas ją labai, pas ją nėra rankovių, pas ją grinai kaip petnešos padarytos. Todėl man nepatinka maikė su petnešu. Ingale yra grinai tokia, prakarpyta visą, kaip tai galima pavadinti, ir priekį. Tai va, nežinau, gal kad nors aš ją užsidėsiu normaliai kur nors. Bet vat, man nepatinka maikės su petnešu, man patinka, kad maikės būtų su rankovių. Dar aš padėvėtų štai tokią maikę nusipirkau, irgi iki 3 eurų, irgi nepamenu. Kainos raudonos spalvos, norėjau ryškesnių maikių nusipirkti, plus faina. Nes būna labai karšta ir vaikščiot pas tos juodais rūbais yra kažkokia kankinė. Nes pastebėjau, kad neturi šviesų maikių, pas mane gal 2 yra 3 šviesios maikės ir toliau visos juodos. Ir su jom labai karšta. Todėl puikus man variantas vasarai. Taip pat man patinka va tokios su tokiom varankuojom diržuotos maikės, aš iš padėvėtų tokią maikę nusipirkau. Kokius 2 eurus kainavo, nepamenu. Panašią maikę tik laisvesnį nusipirkau Kauno Akropolį iš Pull&Bear'o. Kainavo liktais 5 eurus, taip pat geltona, nes nežinau, ant geltonos pasimovo. Žiauri faina spalva tokia. Dėvėta atrodo tokia geltona. Taip pat man draugė atidavė Guns N' Roses maikę. Aš nežinau, kur nepirko. Ir galiai žino, kur grinai. Ir jinai biškit papurvina ir reikia išskalbti. Jis žiauri laisvai yra. Ir pas ją toks didelis labai ant kaklo prakirpimas, todėl aš ją pastoju reikia pasikelinėti, nes jinai mėgsta kristo taip pat. Ir dar aš pamiršau parodyti juodą sijoną. Jis irgi kokius 2 eurus kainavo, taip pat iš padėvėtų. Tiesiog paprastas juodas sijonas. Aš nežinau, kodėl aš pastoju perku sijonus, nors pastebėjau, kad pastaruoju metu man nepatinka nešiot sijonus. Aš jis nemaloniai jaučiuos, man tiesiog su jis nepatogu. Taigi va, tikiuosi, kad jums patiko šitas video, pasistengsiu dažniau filmuoti, nors vasarą įsidirbti, todėl nežinau, ar turėsiu laiko. Tikiuosi, kad editinimas nebus labai tragiškas jau, ir tikiuosi, kad man išeis normaliai suoditinti šitą video per telefoną. Taigi va, su jumis Boretin ir visiems viso gero.